Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams 25 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas vandeniams apie jų sausio mėnesį. Ką svarbu žinoti vandeniams apie sausį? Na kągi, vandeniai, mėnesis pas jūs bus įdomus, pilnas konkurencijos, pasirinkimų ir naujų pradžių. Pradėkime nuo jūsų pirmosios sausio savaitės. Jums iškrito lazdų penketas ir dar ne kartą jisai kris. Lazdų penketas būtent yra konkurencijos korta arba išsiskiriančių nuomonių korta. Taip, kai nerandate bendro sprendimo, negalite prieiti kažkokios tai vienos išvados su kitais žmonėmis, arba būtent konkurencija darbe, arba jeigu turite savo verslą, konkurencija su kitų žmonių verslais. Bet ta konkurencija gali būti kažkokia, ne pagal taisyklės, nelabai mandagi, o jau tokia stipriai įtempta, kadangi prie to paties jums iškrenta kardų trejetas, tai yra arba, sakykime, sveikatos problemos po to rungtyniavimo,
arba tiesiog jausitės įžeisti, įskaudinti tos konkurencijos. Galbūt jūs nesitikėjote, kad žmonės tai bandys su jumis konkuruoti, galbūt jūs įskaudino jų veiksmai už jūsų nugaros, arba elementariai tos rungtynės bus tokios įtemptos, kad jūs tiesiog turėsite tą stresą ir to pasėkoje turėsite, pavyzdžiui, ar širdies permušimus, ar pakilusi spaudimą, taip. Na, kažkokios tai tokios, kažkokie tokie sveikatos negalavimai, taip. Gali būti pirmąją savaitę, tai pasisaugokite ir prie to paties iškrenta pakabintasis didysis arkanas. Pakabintasis gali reprezentuoti slaugytojas, tai saugokitės, kad ta konkurencija nepadarytų taip, kad jums teks, sakykime, pasikreipti į polikliniką, kad, pavyzdžiui, lašalinę kažkokią pastatytų, ar raminamųjų išrašytų, taip, ar kažkokie dar kitokie sveikatos negalavimai. Tai žodžiu, pirmąją savaitę pasaugokite savo sveikatą, taip. Aišku, tos rungtynės gali būti tikrai nemalonus dalykas, bet padirbėkite su savimi iš vidaus taip, kad pasiekmes nebūtų labai rimtos, taip. Kitas dalykas, tai gali būti pakabintasis, rodo, kad jūs gilinsitės į save, į savo vidų. Vat būtent tas fokusavimasis taip į savo mintis, kas vyksta jūsų viduje, na tiesiog, kad kažkaip lengviau pavyktų išgyventi šitą situaciją, taip. Ir dar viena reikšmė, tai yra stagnacija, negalėjimas eiti į priekį pirmąją savaitę, nes kažko tais laukiate. Kažkokio tai atsakymo, kažkokio tai leidimo, kažkokios tai žinios. Ir gaunasi, kad jūs pastringate toje konkurencijoje, nes pirmąją savaitę neturite galimybės atsidurti tokioje pozicijoje ir keliauti į priekį. Taip, jūs esate aukštyn kojomis, tai žingsnio į priekį žengti negalite pirmąją savaitę. Tai greičiausiai teks jums palūkėti kažkokio tai leidimo atsakymo, jeigu tokio lauksite, taip. Tuomet antrąją savaitę pas jūs piniginiai reikalai, piniginiai klausimai, darbo galbūt reikalai, karjeros ir jums iškrenta 2 kortos pasirinkimų. Tai yra lazdų dvejetas. Rinktis tarp 2 variantų, būti ar nebūti, taip, analizė, kuris jums būtų geresnis ir šalia iškrenta didysis arkanas įsimylėliai, tai yra dvynių korta ir vėlgi dvyniai yra 2 pusės, 2 medalio pusės, juoda balta, taip, visi šitie posakiai, na, kad jums reikia vėlgi pasirinkti vieną iš 2. Tai gaunasi pas jūs 2 kortos, kurios rodo pasirinkimą vieną iš 2 ir prie to paties jums iškrenta monetų tūzas, tai viskas, kas susiję su finansais, su naujom pradžiom, galbūt tai liečia investavimo dalykus, naujo darbo dalykus, verslas, paskolos, na, žodžiu, įvairiausi finansiniai dalykai. Ir jūs bandysite analizuoti, kuris variantas jums būtų naudingesnis. Tai pavyzdžiui, kokio tipo verslą jums reikėtų atsidaryti, taip. Na ir taipogi įsimylėliai yra korta, atvaizduojanti meilės reikalus, bet ne tik, bet santyki 2 žmonių, taip. Tiek čia mes matome 2 lazdas, tiek įsimylėliai yra 2 žmonių poros korta. Tai galbūt kažkokie tais finansiniai reikalai bus susiję ne tik su jumis, bet, pavyzdžiui, ir su jūsų antrąja puse arba su kažkokiu tais, pavyzdžiui, verslo partneriu, taip. Ir antrąją savaitę jūs, pavyzdžiui, su savo verslo partneriu diskutuosite, ką daryti su jūsų verslu, taip, investicijomis, pajamomis, išlaidomis ir taip toliau. Na ir taipogi įsimylėliai yra pirkimo pardavimo sandoriai, įsimylėliai yra pardavėjų korta. Tai galbūt sutiksite antrąją savaitę tokį pardavėją, kuris jums padės apsispręsti, kurį variantą iš 2 įsigyti, taip, ir tokiu būdu jūs kažką tais įsigysite dėka puikaus pardavėjo. Tai tokios situacijos pas jūs antrąjai savaitei. 3 savaitė pasisaugokite sukčių, ypatingai
Galbūt jau gyvai nelabai kas jum rankinę pavogs, bet kalbant apie visus sukčius esančius internete, tie, kurie siunčia apgaulingus laiškus, SMS žinutės, visi, kas skambina, taip, nes jums iškrito kardų 7, kažkas, kas vyksta už jūsų nugaros, kažkokie tais pikti kėslai, apgavystės, vagystės. Taipogi gali būti apkalbos, kad iš kažkokio žmogaus sužinosite, kad tas žmogus jums už nugaros kažką blogo apie jūs sakė, taip, ko jūs nesitikėjote. Toks jausmas, kad čia vis dar tos pasiekmes jūsų tos konkurencijos pirmosios savaitės, taip. Tai nenustebkite, kad bus tokių pavyduolių, kadangi jums iškrito didysis arkanas vežimas, tai yra labai disciplinuoto, motyvuoto žmogaus korta, kuris laiko vadžias savo rankose, taip, ir eina savo tikslo link ir niekas jo iš kelio neišmes. Tai vat gaunasi, kad jūs esate tokie motyvuoti, užsidegę, disciplinuoti ir visi aplinkui mato, kad jums kažkaip labai lengvai, sėkmingai sekasi eiti tikslo link, niekas juk nemato, kiek jūs ten savo energijos išnaudojat. Ir vat dėl jūsų tos sėkmės, vat jūs, kadangi taip iš šono atrodote, gali atsirasti va tokių vat pavyduolių ir prie to paties dar vienas didysis arkanas iškrenta bokštas. Tai yra, kad galite sužinoti vat netikėtai kaip iš giedro dangaus apie tą žmogų, kur net nesitikėjote, taip, gali ateiti ta žinia apie tą žmogų netikėtai. Taipogi gali bokštas rodyti, kad koreguosis jūsų planai, kad suplanavote vienaip, o teks vis dėlto žiūrėti į planus lankščiau. Na ir taipogi saugokite sužalojimu, kadangi bokštas gali būti va taip vat netikėtai ėjote gatve ir paslydote taip ir susimušėte. Ypatingai jums dar čia vežimas simbolizuoja transporto priemonės, tai būkite labai atsargus kelyje, taip kad nebūtų kažkokių tais netikėtumų. Na ir kaip ir sakiau, pasisaugokite, sakykime, tų vagysčių, būkite budresni ir turėkite kritinį mąstymą. Jeigu jums sunku gaudytis tose laiškose, SMS žinutėse, tai suraskite kaimynus, artimuosius, kurie yra jaunesni, jie jums padės išsiaiškinti, taip, nespauskite jokių nuorodų, kad nebūtumėte apgauti. Na, o jeigu čia pavyduoliai, tai reiškia, einate teisingų kelių, taip. Jeigu neturėtumėt pavyduolių, tai rodytų, kad tiesiog stovite vietoje kaip ir jie. O jeigu turite pavyduolių, reiškia, darote kažką gerai ir darote daugiau negu jie. Tai tiesiog nuo pavydo nepabėgsite, taip. Na ir paskutinioji savaitė pas jūs vėlgi prasideda su konkurencija, su tuo pačiu lazdų penketu, kurį turėjome, taip. Apskritai, jums tiek trečiąją savaitę, tiek ketvirtąją savaitę iškrenta po 2 didžiuosius arkanus. Tai jau turėtų būti tokios svarbesnės savaitės, taip, kadangi didieji arkanai rodo svarbesnius įvykius, rimtesnius įvykius. Pirmąją, antrąją savaitę turėtų po 1 didįjį arkaną, čia jau turite po 2. Tai paskutinioji savaitė pas jūs vėlgi prasideda su konkurencija, taip, lazdų penketas, bet šalia to jums iškrenta atsiskyrėlio korta didysis arkanas. Tai yra labai gilios analizės korta, kuri rodo, kad jeigu norite pasiekti sėkmės toje konkurencijoje, taip, jums reikia įdėti daug pastangų ir atlikti gilią analizę būtent tos rinkos, kurioje esate. Išanalizuoti savo klientūrą, konkurentų klientūrą, marketingo pusę, taip, kokios reklamos veiktų, kodėl jums sekasi, o kitiems nesiseka, arba kodėl jums nesiseka, o kitiems sekasi. Na, tiesiog atlikti gilią analizę ir ta gilia analizė duos jums tą sėkmę. Taipogi atsiskyrėlis rodo atsiskyrimą. Tai reiškia, galbūt jums reikia laiko atskirai pabūti vienam ir prikaupti tų jėgų, kad ir toliau galėtumėt ištverti, iškentėti tą konkurenciją. Taip sakant, pasikrauti savo bateriją. O galbūt jums reikės tiesiog atsiskirti ir pamastyti būtent apie savo esamą gyvenimo etapą,
kas čia vyksta, kodėl tai vyksta, kaip jums tai išgyventi, ko jūs išgyvenimui iš tiesų norite ir jums užsidegs tas jūsų vidinis žibintas ir jau jūs žinosite savo tą tikrąjį kelią, kur jūs turite eiti toliau. Ir prie to paties jums iškrenta dar gražus vienas didysis arkanas – Saulė. Vienas pozityviausių, beveik neturintis kažkokių tais neigiamų reikšmių. Saulė yra sėkmė, Saulė yra žinomumas, Saulė yra laimėjimas, Saulė yra nuostabi nuotaika, pozityvumas, tiesiog stipri vidinė energija, džiaugsmas, lyg būtumėt mažas vaikutis, kuris pirmą kartą patyrė kažkokį tai laimėjimą. Tai žodžiu, ta konkurencija galiausiai jums ateis į naudą. Tiem žmonėms nepavyks jūsų sutriuškinti, jūs būsite nugalėtojai, jūs išmoksite pamokas, jūs tapsite stipresni ir būsite nepažeidžiami ir neįveikiami, taip. Tai tiesiog pasistengkite kažkaip tais konkurenciją atkentėti ir tikrai jums yra svarbus atsiskyrimas, padirbėjimas su savo vidumi, pažiūrėti į tą situaciją iš platesnės perspektyvos, taip, kad galbūt tai nėra pasaulio pabaiga, tai ženklas, kad jūs kažką gero darote, kad jūs esate profesionalai, taip. Na ir nebūtinai tai yra konkurencija, tai gali būti tiesiog elementarus nuomonių išsiskyrimas, arba gali būti, kad jeigu neturite nei konkurencijos, nei išsiskiriančių nuomonių, tai gali būti plėšimasis tarp daug skirtingų gyvenimo situacijų, veiklų, taip, tiek pirmąją savaitę, tiek ketvirtąją savaitę. Bet jūs tikrai būsite labai motyvuoti ir bus žmonių, kurie pavydės, kad jums taip viskas sekasi ir kad jūs daug darote visko ir kad jūsų visur, visose gyvenimo srityse yra daug, taip, bet jūs nekreipkite į to žmonės dėmesio, visada tokių bus. Ir tiesiog eikite savo tikslo link. Na ir mėnesio patarimas labai jums šiai temai iškrito kardų šešetas. Kardų šešetas rodo keliones arba palikimą žmonių ir situacijų, kurios jums jau nebetarnauja, kurios yra toksiškos. Tai paanalizuokite savo gyvenimą, kur jūs jaučiate, kad neturėtų taip žmonės bendrauti, kad tai nėra maloni atmosfera, kad tai nėra teigiama atmosfera. Ir tiesiog išeikite iš tos situacijos, taip, surizikuokite ir keliaukite į naują pradžią. Taip, pas jūs naujos pradžios matėsi yra ir antrąją savaitę, taip, kažkokie pasirinkimai, finansiniai dalykai, galbūt kažkokie tais stiprus ryšiai sąjungos su naujais žmonėmis, ypatingai viskas, kas susijęs su darbu ir finansais. Paskutinėje savaitę mes matome, kad jūs einate kažkokiu tais naujų kelių vedini to savo žibinto, to savo aistros ir pasiekėte pagaliau tą būseną, kai jūs esate labai laimingi, kad tai įvyko. Tai greičiausiai tos visos konkurencijos, tie pokalbiai jums už nugaros, įskaudinimai kažkokie tais privers jūs apgalvoti esamą situaciją ir priimti tam tikrus veiksmus, išeiti iš tam tikrų situacijų. Tai tiesiog nebijokite, taip, paanalizuokite, kas yra toksiška ir priimkite sprendimą atsisakyti to toksiškumo, taip. Ypatingai nauji metai, naujas startas, puikus laikas yra keliauti į naujus vandenis. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės vandeniai, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.